mes atvykom į areną Sero ir mes jau darom antrą epizodą Quake Craft. Ir dabar mes esame arenui Zoro. Jo, Zoro. Sero. O, viskas dabar prasidės, ne? Ne. Gerai, kur nei? O, va, labas. Tu apsirūkės kažką. Davai, pagauk mane. Tu kažko apsirūkės. Pagauk mane. O tu kodėl tu taip greitai laiptais nelipi kaip aš? Aš nežinau, kad tu manęs niekada nepagausi. I'm running. Pasislėpiau dabar. Pagavau gi tave. Ko tu pezi, turi mane paliesti. Paliesti. Kodėl aš negaliu? Alio, žiūrėk, būtų galima pavo padaryti, tai aišku. Kodėl aš negaliu pajudėti? Ai, va, nu gerai. Gal biškai buvo servas pabūdinė. Aš tave nušausiu. Tu manęs neatšaudė. Aš geriesis. Blogietis. Ten tipo redstone'as išmetė žmogų? Jo, taip žiauriai išleikė. O, aš prie to redstone'o esu dabar, žiūrėk. Į kovą. What the fuck, manęs neišmetė? Kas čia per nesąmonė, nebesiseka man, lagina kažkaip tas servas. What the fuck? Nu kas čia per šūdas? Ne, kas laimė? Nežinau, aš tai tikrai ne. Man pasibūgino tas šūdas. Aš pirmas, šit mane apdėjo kažkas. Nu kas per šūdas, mane leidžia pajudėt. Ne, nu karačia. Ačiū, kad nušovi, dabar gal atsirasiu normalioj vietoj. Tave kibina. Davai, nu karočia. Vagė, nu karočia. Karočia. Aš tai karaoke. Aš tai nebežaisiu, man net neleidžia iš vietos pajudėti. Einu man atgal gražin. Ne, nu. Nebelošiu, kaip čia vaikščiot reikia? Aha, jau man irgi video susikrešino. Ir kodėl? O, žiema neišuovė. Nebesibūgina, stebuklas, nebesibūgina. O, stebuklas įvyko. Ačiū tau, kalėdų sen. Nedai tave pakibino. Prie mano akių. Mane kibinas prikibino. Jo, kibinai. Valgi kibinus ir nieks nepekibint. Tavei kibino. Kibinai. Bet niekas nepakibino. Aš snaipinu. Čia taip gerai girdi. Užsilipi kažkur ir taip snaipini. Ne, šitas labai taikliai šaudo. A tipo basic railgun? Nu karočia. Nukaliai mane. Aš tai karaoke, nežinau, bet aš karaoke. Tu mane nukaliai? Ne. Tai jeigu tu karaoke, tai gal padainuosi? Karaoke. What the fuck tu čia dainuoji? Padainuok karaoke, Mineda. Tegul sudegs viskas, kas dega. Tegul sugrius viskas, kas griūna. Nemoku, žinau. Bet mano klasiokai taip užsinešė, jo. Tave vėl kažkas užmušė. Tik aš dar gyvas. Supranti, mane visi kibina. Aš tiesiog mirštu iš juoko. Čia aš. O ten jisai! Čia aš. Už tas! Kažkoks dėdas ten vaikšto. Aš tai nežinau, aš kilį įsiklydą tai gausiu. Žiūrė, ore! Ir mane nenukalė. Atsimim. Žiūrė, kai baigsi šitas raundas, tu galėsi vieną raundą be manęs, aš greitai nubėgsiu ir grįšiu. What? Nu, aš, nu, 5 minutėm biši būsiu ap, kai baigsi šitas raundas. Labas. Mano vardas... Kas čia dabar dedas man dabar? Kai nubas varau, what the fuck, kur? Pau! Nemoku pataikyti, žino. Oi, sorry, pelė kaip. Ai, ne, aš tai jau nukaliau. Tada nesori, bet būčiau nukalęs, todėl nesori.
What the fuck? Pašoko gaidys. Kiek čia? Kur tu čia laksti dabar? Karač, profas. Kažkoks. Aš tik jis garsus padarau, kai kažką nušanu. Da, vienas kilas. Trys kilai šalies. Jo, aš tai gerai varau. A, tai kažkaip... Kažkas dar vieną kilą ir... Dingo mano ginklas. Grįžtų, palauk sekundę, aš tuoj grįžtų, ok? Sekundę? Nu, palauk vieną minutę. Okei. Vieną minutę. Oi, what the fuck čia buvo? Nu, laba diena. Mes jau ant... Dabar mes šitam video antram raundė, bent jau aš. Dėl to, kad aš į šitą, nes anas video buvo labai mažai prigrūstas, tik šiais minutės. Tai į šitą video bus sugrūsti net du. Jo. Gerai, dabar mes esame Hustvude. Hustvude? Jo, tas pats kaip pirmą kartą žaidžiau. Aš tai uždusau, lėkiau, tiesiog laiptis, vos ten nenuskridau. Vos nenuskridai. Nu, toks, I believe I can fly. Vienas kilas iš karto. Oi, aš pagalvokau, man ginklo nedavė. O ne, vėl skraidūnas kažkoks. Čia pilna jų. Su nervinu. Aš neįmanau pataikyti. What šūdas? Tai jie juda, tai iš viso ne. What the? Jis pakilęs, jis believe he can fly, but I don't believe that I can fly, because I'm not going the whip, and I'm not laying my money for this šūdas. Nors visiškai vos loši šitam serveriu. Eik, tau kilas toks buvo apkačiuos ir... Jo, atatičia. Čia labai patai... Čia spavnino už manęs čiuos. Mane ore pagavo. Ore. Iron ore, diamond ore. Diamond, jo, ore. Aš tai nekenčiu tų, kurie būna su diamond house iron, tai dar ištisai... O kom čia skiriasi? Nu, būtent tas su laiku, iron be laiko, o... Diamond iš eilės gal, gali nors 30 šaut. Tuuu! Oh my gosh. Oi, sorry, netyčia. Žinai, tai tikram gyvenime nužudau žmogų. Oi, sorry, ne tave norėjau. Draugam žudai, oi, sorry, gal atsiprašau. Tu spinzer ant galvos susidėjęs. What the hell, nei šūvė nesuleidau nei vieną. Žia, Ninja Texas... It's not like killing spree. Gerai, dabar... What the hell, mūsų nervino tie skraidūnai kažkokie uodai? Taip pat, va nusipirk nuo uodų. Uodų ar nuo uodų? Nuo uodų, purškikli. Čia aš. Nei tave bandžiau šaut, nebijok, ne aš užmušiu. Aš matau. Suartas buvai kažkieno kito. Aš nekau. Aš žinu pasnaipę. What the fuck? Kas iš nugaros čia? Labai jau patinka kažkam čia iš nugaros. Oh my gosh. Taip, ore pagavau tokį gerą. Jaaa. Kas iš nugaros? Eik, tu kempina kažkoks kentaras mane. Dabu žiūrėk. Ai ne, nukalė kažkas. Aš gerai nikus matau, ten kažką žiūriu snaipina. Uak. O, nukaliau tą kentarą, skraidūną. O, aš šūdas. Aš neskraidūnas, ką žinau, bet kažkoks su dispenseriu ant galvos. Lol, tai kas, kad dispenseris ant galvos? Va, tai dar geri armorai tenais bus. Armorai kažką duoda? Nu, jo, iš dviejų šūdų tada... Tai, bet tai aš iš vieno paėmiu. Tai gal kažkas jūs paleidu. O, gerai pasakėjai. Šit, armoras dar uždėtas pas jūsų. Iš jieno už. Šūdas. Nukala mane labai greitai. Jo, mane ką tik ore. Kaip aš, nu lemba. Nu ką tu? Mačiau tavo galvą, padėjai, pažiūrėsi mano video, aš tik galvą tavo mačiau. Nu taip, bet tai prie galvos būna nikas, jeigu nežinojai. Nu tai nemačiau nieko, pamatysi. Tai gal mano galva irgi skirtinga? Ne, man juoda buvo. Tai gal tu atsibūgink Minecraft'ą? Mano septinti Windows'ai supranti. Pas man irgi septinti, ir tu nežinojai? Buvo XP! Tai tu... Nu ir koks skirtumas tie Windows'ai?
Nesibūgina tie... Pas mane tai langai tai paprasti, pas tave tai kažkokie XP langai, nežinau. Apie langus šnekam kažkokius. Tau tai pabūginas koms, jeigu tave langai kažkokie tai kitokios firmos. Nežinau, nesuprantu. Na tai paprasti langai, nu. Ką tu mane vėl nukaliai? Sorry. Eina toksai tiesiai mane, taip eina toksai puh. Vienas tai tikrai mačiau, nebijok. Tada jau jeigu būtų nematęs, galvoju, kad paš tave, nežinau, višto nekoms. Ko į gražumą, bet net neužmušiau jo. Štau, ten. Nu kaip mane taip nušauna? Skridai ką tik, tu žiauriai skridai ką tik. Puh. Ką tu pezi? Nu rimtai mačiau, kaip tu skridai ir bum, tai užmušė. Aš neskraidau. Skraidai. O, aš nukariau tą su dispenseriu ant galvo. Bet kam tu dispenserį? Gražiau atrodo, taikusi... Va, aš jį vėl nukariau. Ten aš! Dabar į viršų taikusi, kai pamačiau, kad čia tu. Taikykisi tą nigą. Va, aš nugarosi, tai eina atsargiai. Ai, ne, kažkas laimėjo. Nu, tai gerai. Gerai, ačiū, kad žiūrėjote, su jumis buvo Seb Bankas ir Nedeksas ir Ninja Things Gaming. Jo, Bankas, Seb. Bombastic, silly fantastic, touch me on me box, she says I'm Mr.